Okei, okay, aš lieku tik su džinsiniu padeliu ir jau be paso. Aš taip gyvenu Prahoj, kažkur pusantros savaitės. Aš vaikštau, turėjau tokią striukę, aš išsiplėšiau kišenę, nes būdavo, kaip pas mus dabar narvėsenkios kelias, aš taip įeinu ir taip paimu ir taip sumuštinį, taip, čia užkėjau, opa, ir išėjau, tiesiog išėjau, viskas, okei, okay. Išmokau vokti. Ačiū Dievui, tai ir liko tenais. Lietuvoje kažkaip po to nemėginau šitos praktikos. Bet kai nori valgyti, tu sugalvoji neįtikėčiausių dalykų. Miegodavau krūmuose, pasidėjęs savo raudono tašę, kuri dar liko, ir užsitraukęs celofaną. Ir taip tęsėsi pusantros savaitės, ir aš supratau, kad tai niekur neveda. Aš negaliu paskambinti nieko, ir aš nusprendžiau susirasti tą taksistą. Taksistą susiradau, nežinau kokiu būdu, bet tiesiog matyt pasąmoniškai tai kažkaip man pasisekė. Ir aš priejau prie jo, sakau, man reikia tikrai paso, gal galim kažkaip susitarti, aš neturiu pinigų. Ir jis sako, sėskis. Aš atsisėdu į taksi ir mes išvažiuojam. Mes išvažiuojam už miesto. Aš tiesiog sėdžiu mašinoj ir aš neįsivaizduoju, kas bus, absoliučiai. Aš sėdžiu kaip mažas vaikas ir jis tiesiog nekalba ir važiuojam. Miškai. Ir didžiulis užrašas iš už miško Tesco. Prekybos centras Tesco. Ok, sėsk, sėdėk, būk, išeina, grįžta su dviem didžiuliais maišais maisto. Vieną numeta prie mašinos, sako, čia tau, kitą pasiema savo įsidada į bagažinę, viskas palieka mane. Jis išvažiuoja, už 50 metrų sustoja ir tokiu smarkiu greičiu važiuoja link manęs atgal, jis privažiuoja ir sako, lipk. Matau, kad piktas, bet lipk. Aš įsėdu į mašiną, mes važiuojam, mes privažiuojam tokį labai, kaip dabar suprantu, kai esu jau užaugęs žmogus, itališką vaizdą. Tai yra baltas namelis, šiaudais dengtas togelis, didžiulis sodas. Einam į vidų, ten sėdi jo kurčia mama, kur nieko negirdi, sėdi jo žmona, jie ganėtinai šiaip vargingai gyvena. Na, taksistas, kuris šiaip, man tai buvo panašus į kažkokį buvusios roko grupės dainininką iš tikrųjų, nes jo vaizdas buvo labiau kaip kažkokio gero žmogaus muzikanto negu taksisto. Tai matyt, gal jam ir nelabai sekėsi tas jo biznis. Jis pasodino mane, liepė valgyti, aš pavalgiau ir jis taiga išėjo į lauką. Ir aš per langą pamačiau, kad jis renka obolius, kad jis turi didžiulį sodą ir dabar laikas, kai jis renka obolius. Ir aš buvau iš kaimo bernas ir galvoju, taigi reikia padėti žmogui. Tai buvo lemtingas mano žingsnis, kuris paskatino mūsų draugystę ir jo požiūrio virsmą kažkokį. Ir man po to, kai aš išėjau, jis skina obolius, man tiesiog duoda, aš laikau krepšį, jis vakare, mes su jo gėrėm degtinę, jis pasakojo, kad jo žmona yra buvus Kaune, nors tai buvo Riga, bet mes buvom geriausi draugai.